Amerika, Las Vegasas. 70 metų senis ved jauną 20-metį. Kaip pridera, apsiženė viską, pasitūsina, nu ir čia viešbutį ir pirmą jaunųjų naktis. Nu čia ta jaunoji įsitaisė, nusirengė plika, tik tais ras kojas pražergė. Senis taigi nubėga į dušą, apsiprausė, su chalačiuku toks visas šustras išbėg ir taip ranka ištiesęs delną su 5 pirštais rodoje. Ta mintysė tokia galvoj, merga. Aik tu savo, senis vos krūt. Jis mane da 5 kartus žad pamilėti. A girdi, brangusis, a ką tu mani? 5 kartus nori pamilėti. Durne tu, įsirink pirštą. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.